little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The rainbow. Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigius Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo, Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jo svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Beriui šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko vaivorykštė šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Niam. Daugybė draugų atėjo į gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elniaragis Saulius. Mažasis raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis. Berry and Dolly say, what will we learn today? Spring.
Pavasario olimpiada. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo prie ežero ir mėtė į vandenį akmenukus. Beris kelis kartus pataikė į plūduriuojantį rastą ir jo draugai jam paplojo. Greičiau ateikit į pievą, tuoj prasidės pavasario olimpiada, pasakė jiems Saulius. Kiti miško draugai jau buvo susirinkę. Mažieji vabalėliai užsimovė trumpikes ir išsirikiavo į vieną liniją. Visi jie bėgo taip greitai, kaip tik galėjo. Jiems reikėjo tris kartus apibėgti pievą. Taip neteisinga. Edvinas sukčiavo, jis nukirto kampą, sušuko žiogė Striksi. Negali būti jokio sukčiavimo. Pradėsim varžybas iš naujo. Šį kartą nesukčiaukit. Saulius atbėgo pirmas, Striksi atbėgo antra, o Baltazaras atbėgo trečias. Beris finišavo paskutinis. Baltazaras ir Edvinas pradėjo šnapždėtis. Jis lėtas kaip sraigė. Nesijuokit iš jo, tai labai negražu, piktai pasakė Dolita. Metas šuoliams į aukštį. Tas, kuris nuskins aukščiausiai kabantį obolį, bus nugalėtojas, paaiškino Alfonsas. Striksė nuskynė aukščiausiai kabantį obolį, Matilda nuskynė kiek žemesnį, o Kolorado vabalas Edvinas nuskynė dar žemesnį. Kad ir kai Beris stengiasi, jis nepasiekė net mažiausio kabančio obolio. Aš negaliu, tiesiog negaliu, liūdnai pratarė jis. Nagi, Beri, tau pavyks, kitose varžybose neliūdėk, pasakė Rosita. Bet Beris buvo pernelyg susijaudinęs, kad dalyvautų riedėjimo varžybose, nes bijojo sudaužyti savo keutą. Visi kiti išsirikiavo ir nuriedėjo iš vienos pievos galo į kitą. Dolita buvo greičiausia ir ji laimėjo. O dabar skraidimo rungtis, pasakė Alfonsas. Tos, kuris greičiausiai pasieks viršūnę ir paims pušies kankorėžį, taps nugalėtoju. Rungtynės prasidėjo iš karto. Jose dalyvavo Matilda, Baltazaras, Dolita ir Zefira. Matilda buvo greičiausia ir pirma pasiekė pušies viršūnę. Aš nė nemoku skraidyti, sušnirkštė Beris. Nebūk toks piktas, Beri, dabar bus šokinėjimo varžybos. Laimės greičiausias šokinėtojas. Keturi dalyviai pradėjo šokinėti. Bet staiga Beris užkliuvo už šokdynės ir pargriuvo. Sunerimę draugai pribėgo prie jo. Daugiau nebedalyvausiu kvailose varžybose, aš nieko nesugebu. Geriau eisiu namo. Reikia kažką sugalvoti. Turime pralinksminti Beri, pasakė Dolita. Tu teisi, koks sportas jam patiktų, paklausė Rosita. Žinau, sušuko Matilda, mėtymas. Kokia puiki idėja, pritarė Baltazaras. Beris vienintelis sugebėjęs pataikyti į rastą ežere. Jie sukrovė penkias krūvelės. Pirmoji krūvelė buvo iš obolių, antroji iš kaštonų, trečioji iš kankorėžių, ketvirtoji iš riešutų, o penktoji iš kriaušių. Dolita įtikino Berį grįžti į pievą. Metas mėtymo varžyboms. Norėtum dalyvauti? Paklausė Rosita. Valio, mėtymas, aišku, kad dalyvausiu. Visi bandė taikyti, bet Beris buvo geriausias. Jis buvo vienintelis, kuris nuvertė visas penkias krūvelės. Matai, Beri, aš geriausias bėgikas. Striksė geriausias šuolininkė į aukštį, Matilda geriausias skraidimo srityje, Dolita riedėjimo, Rosita moka greičiausiai šokinėti, o tu geriausias metikas. Visi turi savo talentų, paaiškino Saulius. Beris gavo nuostabų žvilgantį kaštainį, kuriame Alfonsas išgraviravo užrašą mėtymo varžybų nugalėtojas. Berry and Dolly say, what will we learn today? The Bull. Stalo žaidimas. Buvo šilta pavasario diena ir Beris su Matilda žaidė stalo žaidimą. Jiems reikėjo nueiti ilgą kelią nuo pelės iki sūrio. Laimės tas, kuris pirmas pasieks sūrį, paaiškino draugelį.
Beris pradėjo žaisti. Jis metė kauliuką ir paėjo į priekį savo figūrėlę. Paskui buvo Matildos eilė. Ji metė kauliuką ir paėjo į priekį. Aš laimėjau, sušuko Sraigius, kai jo figūrėlė pasiekė sūrį. Gerai, tu laimėjai, žaiskim dar kartą. Beris laimėjo ir antrą žaidimą. Aš laimėjau, aš vėl nugalėtojas, išdidžiai sušuko Sraigius. Sužaiskim dar kartą. Ir jie vėl pradėjo žaisti. Šį kartą Matilda pirmoji pasiekė sūrį. Aš laimėjau, Beri, dabar aš nugalėtoja, pareiškė mažoji drugelė. Beris baisiai nuliūdo. Jis pasislėpė po pušimi ir mėtė kauliuką taip, kad Matilda negalėtų matyti. Išmečiau šešis. Bet Matilda jį išbarė. Taip negalima, Beri. Turi mėtyti kauliuką, kad aš matyčiau. Ne. Mes kauliuką dar kartą, Beri. Šį kartą jam iškrito du. Jis atsiliko ir Matilda vėl laimėjo. Taip neteisinga, aš noriu laimėti, tu sukčiauji. Bet, Beri, taip jau yra su tais stalo žaidimais. Laimi vienas žaidėjas, paskui laimi kitas. Negali kiekvieną kartą laimėti. Galiu, aš noriu laimėti visada. Verkšleno Beris. Jis buvo toks piktas, kad numetė stalo žaidimą ant žemės. Gerai, jei taip nori, gali žaisti vienas. Ir Matilda nuskrido. Vienam žaisti bus dar smagiau, murmėjo Beris. Jis metė kauliuką, ėjo su figūrėle ir laimėjo vieną žaidimą po kito. Bet greitai jam tai atsibodo. Jis bandė žaisti su savo meškiuku, bet meškiukas nebuvo labai įdomus priešininkas. Galiausiai Beris patraukė ieškoti Matildos. Vienam žaisti neįdomu, pasakė jis sau. Jis rado Matildą pievoje, žaidžiančią kortomis su Dolita, Burbuliuku ir Baltazaru. Ar galiu ir aš pažaisti? Droviai paklausė Beris. Na, Beri, gali žaisti, bet nebūtinai laimėti. Ir aš nenorėčiau, kad ir kortas pradėtų mėtyti. Galiausiai Matilda šūktelėjo Beriui. Beri, gali prisijungti prie mūsų, bet pažadėk, kad nesupyksi, jei pralaimėsi. Pažadu. Sutiko Beris ir nubėgo pas savo draugus. Jie žaidė kortomis, kol sutemo. Beris laimėjo vieną žaidimą, Matilda laimėjo kitą, o Burbuliukas, Baltazaras ir Dolita taip pat laimėjo po vieną. Beris buvo toks laimingas žaisdamas su draugais, kad net pamiršo, kad buvo piktas. Pro šalį skrido elniragis Saulius ir sušuko jiems. Žiūrėkit, pririnkau šakų laužui. Nagi, sukurkim laužą ir išsikepkim obolių. Jiems labai patiko jo sumanimas. Ir Kolorado vabalas Edvinas atėjo. Jie visi padėjo sukurti laužą, supjaustė obolius, suvėrė juos ant pagaliukų ir kepė virš karštų žaryjų. Draugai suvalgė visus obolius, kuriuos išsikepė. Beris atidavė savo paskutinį gabalėlį Matildai. Jis norėjo pasakyti drugeliai ką nors malonaus, bet galiausiai pasakė tik tiek. Imk, čia tau. Kai obolių nebeliko, draugai įkišo savo pagaliukus į žaryjas ir piešė jais paveikslėlius tamsiame nakties danguje.